smarkiai nešaukit, kad nepasidėsit, kad taip pradėjo šaukti, kas mums mūsų labą rytą visiems, visom ir visiukams. Jo, ar jūs mane girdit? Kas nors ar gird, ar ne, ar negird, ar nesimata? Jūs niek nesimata. Nu, pažiūrėkit. Yra? Atsirado. Ar girdit mane? Negirdit? Girdit? Biški vėlon. Gerai. Atsiprašom šito reikmetį, jo, čia mes turim biški garsą pasireguliuoti, tai dar kartą labas rytas visiems visom. Ir iš karto atsiverskime Mato Evangelijos 11 skyrių. Iš karto Mato Evangelijos 11 skyrius. Ir vasario 8 dieną mes galim atsiversti Mato Evangelijos 11 skyrių. Nuo 1 iki 6 eilutės. Nu ir pabandysiu paaiškinti, kodėl būtent Mato 11 reikia atsiversti. Tai pirmus 10 Mato Evangelijos skyrių ir iš tikrųjų yra liudijams Kristaus, kas yra Kristus. Ir jis pats liudija, jo ženklą liudija, garsus kalno pamokslus yra. Ir nuo 11 skyriaus yra tokį, kad jau prasideda žmonių reakcija. Kapgi žmonės reaguoja į Kristų? Kaip tikintis reaguoja į Kristų? Kaip netikintis reaguoja į Kristų? Kristaus Evangelijai. Ir mes kartą susidarom tokį įspūdį, kad, Jėzų į Kristaus Evangeliją visi taip reagavo pozityvę. Jis buvo pozityvus, yra nusiteikę, Jėzus tiesiog nešioja ant rankų. Ir kad mes krikščionys taip pat turim būti pozityvus, gerai nusiteikę, čia mūsų ant rankų nešios ir taip toliau. Ir kada susiduram su gyvenimo realybė, pas mūsų kartas būna toks disbalansus tarp įsivaizdavimų, kaip mes įsivaizdavom ir kaip yra iš tikrųjų, ir tada vėl turim grįžti prie žodį. Ir dabar paskaitykim žodį. Taigi, baigęs nurodymus 12 mokinių, Jėzus iškeliavo mokyti ir skelbti Evangelijos kitose miestuose. Jonas išgirdęs kalėjime apie Kristaus darbus, nusiuntė savo mokinius jo paklausti. 3 eilutė. Ar tu esi tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kito? Ir Jėzus atsakė, keliaukite ir pasakykite Jonui, krikštytojui. Ką čia girdite ir matote? Aklieji praregi, raišieji vaikščioja, praupsuotojai apvalomi, kurtieji girdi, mirusiai prikeliami. Vargdienėms skelbiama geroji naujiena. Ir palaimintas, kas nepasipiktins manimi. Ir savo tokį tokį kuklų pasidalinimą, aš taip vardant kuklų, žinai, čia gilis ir plotas, ir taip toliau, suvokdams, kokie iš tikrųjų privilegija atsiversti Dievo žodį, žiūrėti jį, skaityti ir gilintis. Aš pavadinau paskutiniam 6 eilutėm, sak, ir palaimintas, kas nepasipiktins manimi. Ir čia toks klausimas yra, toks ir retorinis, ir neretorinis, tikrus, ir toks praktinis klausimas. Argi įmanoma pasipiktinti Jėzų? Ane? Aš siūlau nedaryti tos klaidos kaip Petras, kuris iškart būtų mušęs į krūtinę, jokiu būdu viešpatie. Tikrai nesipiktins. Tikrai, aš jau tai tikrai, tokie ženklą ir stebuklą, neįmanoma. Bet aš galvoju, kad jeigu iš tikrųjų, aš esu pakankama
vienas dalykas ilgą laiką su Kristumi tikintis krikščionis. Aš kalbu visų pirma apie savo asmeninį patirtį. Ir ne tik pakankamą ilgą laiką, bet pakankamą gilę, plačią, nugyvenų su Dievu. Nes galim Dievą, apie Dievą daug žinoti, bet jo nepažinti. Dar blogiau ne tai, kad jo nepažinti, Jėzus sako, aš tas nepažįstu. Nors darė ženklų ir stebuklų. Parodo, čia irgi toks yra reversus. Klausimas, ar aš jį pažįstu, bet dar blogesnis klausimas, ar jis manim pažįsta. Ir čia daug minčių. Ir mes tikrai galim konstatuoti, kad tikra mūsų gyvenime buvo yra, ir aš nebijau pasakyti, bet aš žinau, kad tai labai neįkvėp, kad ir bus tokių akimirkų, kada mes piktinsimės jas. Aišku, jūs vadu dabar protestuojat, šaukat, rėkat, ne, piktinaus praeitie, dabar biškit pamorom, ateity, ne, jokių būdų viešpatie. Šis mano pasidalinimas yra ne apie tai, ar tu piktinsis ar ne, ir dabar čia visą pusvalandį skirti laiką tam tokiam disputo ginčiu, bet kad tai yra neišvengiama, tik yra klausimas, ko aš ir tu mes darysim, kada mes piktinsimės Jėzų. Ko mums daryti, ką mums sukels, ką mes nenorėsim, ką mes būsim nepatenkinti, kad nepatenkinti jo, save, bažnyčią, visą aplinką. Gal kažkoks šonė mesijas bus mums, kuris patenkins, bet aplinkų visišką tokią marmalinę. Ir šitą raštą eilutę sako, ko mes turim daryti, kad tai atsitiktų. Matote, Evangelija labai praktiškai nesako, oi to nebus, oi čia tas nebus. Yra dalykai, kur atsitinka mūsų gyvenime. Ir galbūt mes čiūčiut pasižiūrėsim, kiek sugebėsim šiandieną, kodėl jie atsitinka. Ir svarbiausia, ko daryti. Ko daryti. Taigi, krikščioniškas tikėjams Dievumi arba Kristumi nėra toks sterilus, švaras. Be jokių tokių kažkokių tai. Dabar pirmą eilutę, jeigu žiūrėtumėm, kas čia vyka, Jėzus baigia nurodėmis savo 12 mokinių, 10 skyrius visą tai yra nurodymą. Ir jis delegavo savo valdžią, jis išsiuntė juos. Tokia pirma misija, viena iš pirmųjų misijų, sako, davai pabandykit, ko išmoko, ko suprato. Ir labai įdomu, kad Jėzus daug nemokina kažkokių dvasinių technikų, jis kalbėjo, gali paskaityti 10 skyrius, kalbėjo apie turinį, apie esmę. O tai kokie turbūt krikščionis, o ne ką panėtent tur dėti rankas ar dar kažko. Tiesiog, būkit drąsūs, būkit ryžtingi, elkitės taip ir taip. Dabar 11 skyrių, reiškia, baigė nurodėms ir neišėjo kažkur tai papolsiauti ar dar kažką, paaiškins, sėdavo ilsėtis. Bet jis skelb Evangeliją ir mokėm kitus miestus. Reiškia, jis pats daro su kažkokiu grupė žmonių, lanka kitus miestus ir daro ten dalykus. Kai sinagogos mokindavo, atsiveravo žodį, pasiem ir taip toliau, ir nagrinėjo, ir skatė, ir Kristus atnešė tą evangelišką, gal sakyti, jo evangelijos kalbėjimą būti. Toliau jis skelbia evangeliją. Sak, geroji naujiena prisartė, jis toliau darbojas, ir taip toliau, ir vykdė savo misiją. Ir prieš tai, kon buvo girdėjęs, ir dabar antra eilutė sako, kad išgirdęs kalėjime apie Kristaus darbus, Jonas Krikštytojas nusiuntė savo mokinius jo paklausti. Ir čia jau turiu jungti su trečia eilutė, ar tu esi tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kitų. Atsimenat, aš sakiau, kad būtent tas 11 skyrius, jis kalba apie žmonių reakciją į Dievą, į Kristų. Kokia yra žmonių reakcija? Ir per vieną iš pirmųjų žmogiškų reakcijų užfiksuotą Mato Evangelijos 11 skyrių yra abejonė. Ne abejonė. Невозмущение это так и так. Abejoti. Reiškia, pirma reakcija yra abejonė.
Jėzų. Ir dar kas nuostabiausia, kad ta abejonė ten ne iš kažkokį ten mažulį tokį, ar ten kažkokį ten, nežinau, Tomą, Judą, ar tiesiog kažkokį fariziejams, sadukėjams, ar iš dar kažko tai. Ji aten iš Jono Krikštytojo. Iš Jono Krikštytojo. Mes visi galim skaityti ne Jono Evangelijo, bet Luko Evangelijo, prisiminti, kaip Jonas gėmė, kaip jis buvo išpranašaus, kaip tėvas Zacharijas, neteka kalbėjimą, kaip Marijai pas Elžbietas, kaip Elžbietas iš jos Jonas šoktelį išgirdęs Marijas, visą kitą. Mes galim prisiminti, kaip Jonas Krikštytojas pradėjo savo tarnystę, kaip šaukė atgailą, kaip visko darė. Suprantu, tai nebuvo toks žmogėlis, kuris, vis laik, tai nežinau, tai gal skelbti atgailą, gal ne, gal šaukti, kad jūs fariziejai, angijų išperos atsiverskite, duokite atsivertimo vaisių, o po to atsiprašau, gal čia per daug, gal čia per mažai. Suprantu, tai buvo tikrus tikėjimo vyras. Absoliutus. Milžins, tikėjimo milžins, vyras, kuris viešpačiu sakė, ruoši kelią. Kuris nebuvo paviršutiniškas, kuris nebuvo toks ištižėlis, toks kažkoks, toks. Iš tikrųjų, Dievas jį po 400 metų pasiuntė, kad eina paskutiniųjų pranašų, kad nuties viešpačio kelią. Ir labai įdomu, kad Mato Evangelijoj, būtent šitas 11 skyrius, būtent ta žmonių reakcija yra nuo to, kad Jonas sureagavo. Ir kaip jis sureagavo? Jis sureagavo, jis abejojo. Сомневается. Jis abejojo. Ar suprantu? Alio. Aišku, mes skaitysim paskiau ne šiandieną, kad sakė ir gimus iš dvasios yra didesnė už Joną, bet Jėzus apibūdina Joną, kad nėra didesnė, kaip gimus iš moters. Ar suprantu? Žiūrint žmogišką, mums iki Jono toli. Toli. Kas aš toks, kad su juo lyginčiau? Bet šito vieto aš matau ir Evangelijos grožį, Dievo gailestingumo. Kad net Jonas suabejoja. Ir jis klausia, ar tu esi tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kito? Ar tu esi tas? Ar tu esi tas, dėl ko aš atidaviau visą savo gyvenimą? Dėl ko aš pasiaukoju? Ir pagaliau jis dabar yra šito vieto, jis siuntė, Luko Evangelijos sakė, siunt 2 savo mokinius paklausti iš kalėjimo. Jis yra kalėjime. Jam yra svarbu žinoti, už ko jis yra kalėjime. Ar jis iš tikrųjų yra kalėjime. Teisinga, dėl teisingų dalykų. Ir tai mano, kažkaip sakau viešpatį, matot, kodėl aš apie tai kalbu? Todėl, kad aš matau anksčiau ar vėliau, mes susiduram su tom tikėjimo krizėm savo gyvenime, kitų krikščionių gyvenime, kurie buvo laiks, kuris šaukė, rėkė, ten Dievas gyvas, Dievas daro ton, arba Dievas daro ton ir mano gyvenime ir taip toliau, ir didelį lūkesčią, džiaugsmus, euforiją, emociją ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir paskiau tu žiūri, tu nematai to žmogaus, arba savęs nematai, iš vidaus kalbų, tikėjai. Ir tada galvoju, kas Dievas atsitiko. Aš manau, vyksta tai, kas tur vyksta. Kiekvienas tikėjams yra išbandomas. Jono Krikštytojo tikėjams buvo išbandomas. Ir aš sakau, mes esam tokį mažuliuką, bet tai didelė monim asmeniška, tai žiaurė galva. Aš žiaurė to vieto atsipalaiduoju, sakau viešpatį, jeigu toks mohikans, ar tu esi tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kito? Tai čia tas toks, dabar įdomus dalykas apie abejonės. Galim sakyti, pamokslus apie abejonės. Sakot, prisigyvenom, dasigyvenom, apie tikėjimą reiks kalbėti. Dabar aš noriu pasakyti vieną dalyką, kad jeigu žiūrint visą Naująjį testamentą,
žiūrėti skaičių. Tai kada yra kalbama apie abejonės, beveik visą laiką, aš dabar negaliu procentalę pasakyti, bet visą laiką yra kalbama apie tikinčių krikščionių abejonės. Ir tik tas keletoj vietų yra kalbama, kad pasaulis abejo. Arba visiškai netikintis Dievo abejo. Mąstykime, ko tas reiškia? Tai reiškia, kad jeigu tu nori abejoti, jeigu tu nori galėti abejoti, tu turi turėti dėl ko abejoti. Aplinkinė žmonės, pasaulis, žmogus, kuris išvesa netik, nepripažįs, nepalės Dievo malonį savo gyvenimą, jis praktiškai net neturi galimybės abejoti. Jis neturi, suprantat, nėra variantų. Krikščionis, kada atsiranda jų gyvenime Kristus, kad jis ateina, įsiverž į mūsų gyvenimus, atgimda mumis iš savo dvasios, prikel iš mirusiųjų, atakė mūsų akis, mūsų ausis ir pradeda veikti mūsų gyvenimą, pradeda vesti kažkas mūsų vidų, iš tikrųjų ateina iš Dievo karalystės, tai pradeda plėstis. Ir mes turim seną prigimtį, mes turim sielą, mes turim neatnaujintą kūną, mes turim visą aplinkinį, mes turim savo praeitį, dabartį ir viskas dalykas, suprantat. Tik tada mes galim pradėti abejoti, kad yra tai dalyka ir tai dalyka. Aleliuja. Aš žinau, kad tai nėra teologiškai labai tiksliai, bet aš jums sveikinu už galimybę abejoti. Jūs galit abejoti. Jums yra privilegija. Jūs galit rinktis. Jūs galit rinktis pasaulio nuodėmę ir galit rinktis Dievo krikščioniškus dalykus, Dievo žodį, jo priimti. Mes galim. Šis pasaulis aplinkui, negalvokim, kad tai yra iš mūsų, tai remas ant mūsų. Žmonės net negal, dėl to mes negalim pykti ant jų iš mūsų. Jie neturi pasirinkimo, jie gal pabandyti, pagerinti, apkarpyti, dar kažką, bet jie realiai net abejoti negal. Todėl krikščionis gal šaukt, aleliuja, aš galiu abejoti, aš turiu ko lyginti, aš galiu rinktis. Man tai įkvėpia iš tikrųjų. Aš niekad gyvenim nesidžiaugiau abejonėm. Kada ruošiau šitam pamokslą, sakau, tai yra, tu Jokūbo laišką skaičiau. Bet aš vis laik galvodavau, kad tai yra toks, žemiausias lygis, suprantu, kam yra problema. Ir mūsų krikščionių, šiaip žmonių, kad mes neįvertinam tom, ko Dievas jau yra padaręs mumise. Ir mes galvojam, tai abejojams Tomo. Tai, kad Tomas galėjo abejoti, buvo milžiniškas Dievo darbas, atleidas. Jis galėjo abejoti, jis galėjo sakyti, jeigu neįkėšų pirštų, nepatikės, bet jeigu įkėšų, jis jau buvo palės Dievo malonę. Ir aš šiandieną drąsiai sakau, visom nuodėmėm, visim velniam, visim savo blogiems dalykams, aš sakau, pirmas dalykas, aš galiu abejoti. Aš galiu abejoti. Tai nėra gera. Tai nėra Dievo valia. Bet yra pripažinimas, kad Dievas kažko tai padarė mano gyvenime ir aš galiu. Suprantat? Nes kartais mes esam pagaunami ir velnio nuodėmėse tam tikrų gyvenimo sunkumų arba net tam tikrų didžiulių kabutės palaiminimų, kad suabejoti, ar čia viskas iš Dievo. Ir mes nematom, ko Dievas yra atlikęs, nebevertinam. Aišku, vėl grįžtam prie antros eilutės, kur Jonas Krikštytojas buvo. Mes vis perskaitėm, kur jis buvo. Kalėjime. Kada mes pradedam abejoti, kad mes esam tam tikram kalėjimui. Ar suprantat? Kada mes pakliūnam į kalėjimą. Kalėjimą galbūt įvairūs. Bet vienas iš dalykų, vėlgi, kaip mes turim, suprantat, kaip mes turim gyventi ir iš tikrųjų verti, kada aš pakliūnu į kalėjimą, kada pradedu abejoti.
Kada pradedu abejoti, esu kalėjime. Dabar mes pažiūrėsim, kodėl abejoti. Biškai toliau. Kas yra mūsų tų abejonių. Bet jeigu aš šiandien abejoju kažką, tai nepasikliaunu, tai aš esu kalėjime. Ir Jonas pripažino, kad Dievas padarė jo gyvenimą, vis matė Dievo darbus. Ir dar labai įdomu, kad išgirdęs kalėjime apie Kristaus darbus. Apie kokius darbus? Apie stebuklus? Apie ženklus? Aš noriu būti autentiškas, suprantat, su raštu. Nes mes galvojam kartais, mes abejojam todėl, kad nematom Kristaus darbų savo gyvenime. Kristaus ženklų, stebuklų. Jonas matė. Jis sako, išgirdęs apie Kristaus darbus, jis nusintė savo mokinius. Paklausė, man reikia išsiaiškinti. Taigi Jona neišsklaidė tai, kad jis girdėjo, kad jis matė Dievo stebuklus. Kristaus daromus išgydymus, išvarymus, demonų ir taip toliau. Jis abejoja. Kodėl? Todėl, kad jis laukė, jis turėjo įvaizdį. Ir jis skelbė, paskaitykite iš tikrųjų ir Zachariją, ir ką jis skelbė, ir kvietė Izraelį prabilus, kad Mesijas ateis kitoks, jis ateis įkurti savo karalystę, jis įvykdys teisingumą, nuodėmė bus nubausta, visi žmonės šventėja. Žiūrėkit, ką jis kalbėjo, sako, angių išperos. Sako, aš jums čia nardinu vandenį ir taip, ten ryjanti ugnis. Ir mes galim suprasti, kad jis teisingai skelbė. Niekur nepasakyta, kad Jonas neteisinga, bet suprantat, netgi šitas žmogus turėjo savo įsivaizdavimą apie Mešiach, apie Kristų, apie visą kitą. Ir matydams tam tikrus dalykus, jis pradėjo abejoti. Ir aš matau, kad kodėl yra dar svarbus tas punktas dėl to iš tikrųjų, kad kada mes pakliūnam į tam tikrą kalėjimą, jis galbūt, aišku, daugiausia yra neigiams kalėjimas. Kažkoks tai aplinkybės. Ar ne? Tikrųjų, įvyks kažkas gyvenime, tu pakliuvai kalėjimą. Aplinkybės. Nebebuvo vandens. Kažkas sugriova, kažkas susirga. Mes meldėmės, mes tikėjomės, atidavėm Dievų. Ir nėra taip, kaip tu tikėjęs. Kas nesat išgyvenę tokią situaciją? Mes visi esame išgyvenę. Kodėl? Todėl, kad visi, mes, suprantate, kame problema, mes visi išgirstam, pamatom ir susikuriam, galim sakyti, savo lūkesčius, savo norus, apie tai aš turbūt vėliau kalbėsiu. Ir kada tie norą lūkesčiai sudūžta, Jonas ir Jėzus labai teisūs, jie buvo praktiškai ir giminaitė, nes Elžbieta buvo Marijos giminaitė, suprantat? Jie buvo antros kartos pusbroliai. Ir teisė viens kitam sako, ir palaimės tas, kas manim nepasipiktins. Dabar kada pasipiktins, pakliūni kalėjim? Kas tai yra kalėjimas? Tai yra sunkias aplinkybės. Aš tikėjau, aš galvojau, kad bus taip, o aš gyvenu su to ir ne vienus metus ir taip toliau. Susukiam aplinkybę. Ar jį pagrins piktins? Taip? Jį yra pagrins. Toliau, kokie galbūt kiti dalykai? Tai yra pasaulio rūpesčio. Kada mes galime iš tikrųjų Dievų tikinti? Kada mes gyvenam pasaulyje, ne taip užsikonservavę, užsislėpę, bet nuo aplinkinė žmonės mato, kad mes esam krikščionys, mes tikros. Jie dažniausiai ko nesako. Tai kur yra Dievas? Kad tavo gyvenim čia yra. Gal netiesiogiai, gal mandagiai, gal švelniai. Kur yra Dievas, kad karas vyks? Kur yra Dievas, kad vėžys yra? Kur yra Dievas taip toliau? Ir mes visiems, tarsi esame įpareigoti, išteisinti, advokatauti už Dievą. Už Jėzų. Ir tada mes nepajautam, kad ne žodį Dievas yra mūsų tikėjimo pagrindas, bet mūsų pačių
sukurtų norų, lūkesčių ir kitų žmonių spaudžiam, mes norim tą Dievą atnešti. Suprantat? Bet tas sukurs ir mūsų pačių, ir pasaulio Dievas, jis nėra realus. Tada vėl mes nusivilam. Ir tada ir žmonės nusivilam. Tai kokį tu čia Dievą tiki, kad karas dar nesustabdyts, liga neišgydyta, stebuklus neįvyka, atlyginimo nepakėlė, išsiskyriau su žmona, nusidėjau ir taip. Koks tas yra Dievas? Tada mes jau einam prie kitą dalyką. Tai yra, jeigu aš jau noriu būti geresnis už Dievą, už Jėzų, vadinasi, aš nepažįstu to Dievo, to Jėzaus, kuris yra biblijinis, kuris yra Kristus, va čia žodį. Netgi tarp krikščionių, aš manau, kad viena iš pagrindų, kada mes buvom maldo pakotuvėnus, ir mes kalbėjom, dėl ko mes turim atgailauti, ten buvo dėl žydų holokausto, dėl malda buvo už Ukrainą, už karo sustabdymą, taip pat malda buvo už susiskaldymus dėl krikščionių. Ne. Žinokit, čia yra viens iš pagrindinių susiskaldymų priežasčių. Nes mes visi turim savo Jėzų. Aš skaitau Bibliją, tu skaitai Bibliją, mes visi turim savo Jėzų. Ir kada mes susirenkam, kada mes būnam kažkur, ir vis atsinešam savo Jėzų. Ir tada mūsų Jėza pradeda neapdraugauti tarp savęs. Kas įvyksta? Mano Jėzus, pavyzdžiui, mano Jėzus, jis galbūt ir labai pilnas išminties. Tavo Jėzus yra stebuklų Jėzus. To Jėzus yra klestėjimo Jėzus. O dar to Jėzus yra susilaikymą ir nuolankumą ir skurdą Jėzus. To Jėzus yra paskutinių laikų Jėzus. Ano Jėzus yra teologas. To Jėzus yra praktiškas. To Jėzus yra gydytos. O to Jėzus yra, kuris aplonka ligonius, kuri nepasveikta. Ir kaip mums dabar su savo Jėzą sutelkti vienu veidu? Ar suprantate? Ir mes šventą tikam savo Jėzų. Iki tol, kad galim ir kitiems rodyti, kad mano Jėzus yra geresnis negu jūsų Jėzus. Tada tu sukelsi, kad ne, mano Jėzus ir čia irgi pasauliškoms reiškia, jeigu tai prasideda, mums reikia grįžti prie Dievo iš tikrųjų. Ir ketvirta priežastis, aš ją turbūt jau biškai šokinėjau, tai yra, kada yra neįsipildint lūkesčiai. Iš tikrųjų, aš matau, kad man iš tikrųjų teka melstis žmonės, kurie ir už savo tėtį meldžiausi, kai jis serga vėžiu, ir kitus žmonės, kurie meldėsi vėžiu. Ir aš matau, kad ir mano gyvenime, ir to žmogaus gyvenime, arba aplinkinių gyvenime, tai yra toks, reikšmingas dalykas. Jeigu išgyn, tai te. Jeigu ne, tai vadins ne. Ar suprantate? Neįsipėlint lūkesčiai. Dabar, ko mes dar galim pasimokyti iš Jono Krikštytojos? Jis buvo kalėjime ir nusiuntė savo, kaip Evangelija sako, 2 mokinius pas Jėzų paklausti esminį klausimą. Tai vis dėlto, kaip jis bebūtų buvęs prislėgtas, Jonas žino, kur kreiptis. Ar suprantu, jis sen pas Dievą, sen pas Jėzų. Kad aš pakliūntų į tą abejonių tokį tinklą, pakliūntų į kalėjimą, pirmas dalykas, aš turiu žinoti, kur man eiti. Kur tave reikia. Nes mes pakliūnam ir mes pakliūsim, bet kur man eiti, kam aš turiu užduoti klausimą. Ar aš Jėzų užduoti klausimą. Dabar dar viena yra iš tikrųjų tokie, ką pasakyti, blogas dalykas. Kada mes matom, kada kiti pakliūni į kalėjimus. Abejo. O mes šiandieną nebejojam. O mes šiandieną gyvenam gerą. A mums šilta. A mums gera. A mums nieks neskaut. A mums Dievas visko atsako.
Tada aš paimu tam jaunukų kalėjimą ir sakau, nu ir ką tu ten dabar abejoji? Ką tu iš visą drįsti taip kalbėti? Siųsti mokinius pas jas, trukdyti jį. Žiūrėk, kaip mes visi gerą gyvenam. Dar klausims, Jona, kodėl tu pakliuvai ton kalėjimą? Prisidirba savo gyvenimą. Leisk, aš tavim pamokinsiu, kaip nepakliūti gyvenimą ir gyventi, taip kaip aš gyvenu. Matot, ką mes gerą gyvenam, mums atrodo, kad taip ir turi būti, bet suprantat, vienas dalykas, tai irgi galbūt savotiškas kalėjimas. Nes aš matau iš savo gyvenimo prizmės, iš tai, kaip šiandien, saulė švietė ar ne, aš sveiks ar ne, man sekas ar nesiseks. Suprantat, žodis turi apspręsti, koks yra Dievas. O ne tai, aš šiandien sekas ar ne. Ir ypač mes matysim, kad Jėzus nemokino jo. Prisidirba giminaitį. Jis pasakė, parodė tam tikrus dalykus. Ir po to, nors Jonas buvo abejojęs, 11 skyrius, Jėzus sako, tokius dalykus apie Joną Krikštytoją, apie jokį kitą žmogų jis nebuvo te pasakęs, jis tiesiog gerai. Sako, tai yra toks žmogus, tai yra tas, kuris išpildė Dievo pašaukimą, žinojo, kam jis yra skirtas ir taip toliau. Ir čia labai svarbu, iš tikrųjų. Netapti tokiu vargšų Jonų, kurie yra kalėjimus, kuriems nesisa gyvenim vis laiką jiems sunkia yra, suprantat, ir taip toliau, tokias mokytojas. Suprantat, tas pats buvo su Jobu taip pat. Kada pas jį atėjo draugą, pradėjo mokyti. Ir jis nusivažiavo. Kada jis buvo toks, jis kitus mokėjo. Jis pasakydavo žodį ir visi tylėdavo. Ar suprantat? Bet kada jis viskom prarado ir visi tada jau iškir klausimą, tai kodėl tu čia taip ir taip toliau. Taigi, mes turim būti tai praktiškai atidus, kad ar mes suprantam Dievą, jo žodį per savo, tai tik per savo gyvenimą, per savo būseną. Ir dėl savęs, ir dėl kitų. Jeigu yra gera, Dievas mums geras. Jeigu yra bloga, tai vien teisma. Jeigu tam yra, suprantat, mes, kad aš irgi aplankiau po Kutuvėnus ir kažką apgaudėm, stiprinom jį patyrėti, nemažą nelaimę sudegėti, tas nams, sugriuvo angars. Ir aš nesakau, kad aš žinau, kodėl. Bet aš supratau vieną dalyką labai svarbu, nepradėti kažkokį išvedinėti teorijas, mokinti, va dėl to sugriuvo, arba dėl to sugriuvo, arba dėl to sudegė. Ne. Et prie Jėzaus. Et link jo. Grįžtu prie Jono, dabar vėl, kodėl jis kvietė Jėzaus, nes vėl jis galvoja, kad iš tikrųjų ta karalystė atėjo, Jėzus atėjo, jis taip paukojo, jis išėjo į dykumą, jis skelbė atsivertimą, jis krikštė ir taip toliau. O Jėzus, taip jis darė ženklus ir stebuklus. Ar suprantat? Bet valdžia nepasikeitė. Korupcija tebuvo valdžių. Izraelis nebuvo išlaisvins. Karalystė nebuvo paskelbta. Suprantat, netgi po Jono Krikštytojo nukirsdinimą. Mokiniai dar turėjo viltį, sakė, jie valdžia. Ar suprantat, jie norėjo to išorinį pergarsmį, to išorinės karalystės. Mes vis laik norim tos išorės. O jie sakė, jūs nesuprantat, dėl ko aš atėjau dėl jūsų sielų, aš atėjau dėl jūsų nuodėmės. Tai čia vis, aišku, jau tu išpažįst nuodėmes ir esi išlaisvins. Ne. Tai yra didžiulis, gilus, platus, visą gyvenimą trunkantis Dievo darbas mumise. Taigi, matot, Jonas pasipiktina Jėzum ne todėl, kad jis buvo ar per silpnas, ar per stiprus. Tiesiog jis buvo kitoks. Ir netgi jo paties norą, lūkesčią, išorį paveikė, tas kalėjimas paveikė tom, kad jis suprato, greičiausia, jis net klausime neklaus, ar tu mane išlaisvinsi iš to kalėjimo. Tarp kitko įdomus, o ne, būtų atsakymas.
Jūs, kuris skaitote Evangeliją, ar Jėzus išlaisvina Joną Krikštytoją iš kalėjimo? Ne. Negerai, Jėzus. Aigi negerai. Suprantat, mes vis laik irgi norim. Ar Jėzus, Jonas buvo teisinga nubaus, kad buvo kalėjime? Ne. Žinom tą istoriją, ne? Kad neleido turėti savo brolio žmonos. Jis buvo absoliučiai neteisinga, melaginga, apkaltins. Aišku, tai buvo šėtoniška dvasinė ataka, kada eliminavo Dievo pranašą. Ir Jėzus turėjo iš Maskvos moralinę teisę išlaisvinti nuo tėtį, sugriauti to kalėjimą, kuris ten buvo specialiam Erodo kalėjim daug išves. Jis to nepadarė. Pamąstykim, kodėl. Gal dar vieną progą pasipiktinti Jėzų? Ar suprantat? Tada tu pradedi suprasti, kad iš tikrųjų Dievas ir Jėzus, ir Mona, ir Jono Krikštytojo gyvenime siekia kažkokių tikslų, ne tik išlaisvinti iš kalėjimo, išvest mane. Jonas net nebando to prašyti, jis jau pažįst Jėzų. Jis jau pažįst Jėzų. Jis net nebando prašyti, net nebando. Jam yra svarbiau negu kalėjimas, jam yra svarbiau, ar jo gyvenims nenuėjo tuščia. Nes to supratimo, kad jis atidavė savo gyvenimą. Jis neturi nieko, jis buvo tik apsirengęs kupranagaru kailio, jis skelbė, jis valgė skėrius, skelbė, atsiverskite ir net toliau ir pakliuvo į kalėjimą, vykdydams tobulą Dievo valią. Tobulą Dievo valią vykdydams. Pakliuvo į kalėjimą ir jis nori žinoti, ar tai netuščia. Ar tai čia nėra kažkoks religinis fanatizmas, ar dar kažkoks. Jis net neprašo išlaisvinti. Tai paprašyti, aš tai būčiau paprašęs. Aš suprantu. Ir koks yra Jėzus? Neišlaisvinti iš šio kalėjimo. Ir mes žinom dar daugiau. Kar Erodo, ta žmona, dėl kurio Jonas Krikštytojas kalbėjo, atsiuntė dukrelį į labai gražią šoką. Sak, prašyk nors puosis karalys. Ko jį paprašė? Ir motina, Jono galvos. Jėzau, kur tu? Jėzau, kur tu? Ar suprantat? Ir mes kalbam apie tus vyrus, kurie buvo esminė Naujojo testamento vyra. Tai yra paskutinis Senojo testamento pranašus. Ir tai yra mūsų Jėzus, kuris atėjo. Suprantat? Ir jie sprendė ne tokius dalykus, kad pakliuvai kalėjimą, prisidirb, bet tu dabar mane išlaisvins. Išpažinsiu, išlaisvins. Ne, Jonas sprendė esminį klausimą, ar jo gyvenims nenuėjo tuščia, veltui. Ir Jėzus savo atsakymą, ir po to, kada jo mokinė, nes galbūt kitą sekmadienį skaitysim, jau atsitraukys, aš nežinau, ar koks kit žmogus sulauks tiek palaikymą, pagerėjimą, apie Jonas kalbėjo, kad jis jo neišlaisvino. Jis leido Erodo jį nukirzdinti. Jis tik buvo sukrės ir suprato, po Erodo Jono Krikštytojo galvos nukirzdama aten jo eilė. Dabar kodėl tu Edgarai apie tai kalbė? Tau čia labai... Suprantat, aš matau čia Dievą, gyvą, veikantį, realiam gyvenimą. Aleliuja. Ir kada čia turėtų, jau į pabaigą. Sak, ar tu esi tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kitų? Nes ne vien tik Jonas patyrė tą spaudimą, galbūt ir savo mokinių. Ir iš kitų, kažkap Jėzus darė daug dalykų, bet kažkap, ne to tikėjomės ar laukėme. Ir Jėzus atsakė, keliaukite ir apsakykite Jonui, ką čia girdite ir matote. Aklieji praregė, raišieji vaikščioja, raupsuotieji apvalomi, kurtieji girdi, mirusieji prikeliami ir vargdienėms yra skelbiama geroji naujiena. Reiškia, iš tikrųjų Viešpats nori pasakyti, Jėzus nori pasakyti, kad visi tie žmonės buvo to metu ir dabar. Tai yra, pats žemiausi, patys nevikliausi,
patys tokie, vargingiausi, varga bėtis, arba ten akli, korti, su negali žmonės, dar kiti taip toliau. Ir Jėzus prieš tų žmonių. Ir darė ten ženklus ir stebuklus. Bet jis tuo metu nekeitė valdžios, neatsakė į daugumas fariziejų, sadukėjų, netgi Joną Krikštytojo lūkesčius, kurie turėjo. Ir dėl to netgi Jonas suabejojo. Mes galvojam, kad neabejotume. Mes abejojame, mes esam patyrę daug malonės. Bet dėl to, kad sukuriam savo Jėzų, savo stebuklą, savo įsivaizdavimą, ko Dievas turi daryti ir nedaryti, ką Dievas turi daryti, kada Dievas turi daryti, dėl ko Dievas turi daryti ir taip toliau. Suabejoja. Dar kitas dalykas yra. Aš manau, kad seniems vilkams, seniems santykiams krikščionims yra problema. Kada mes patiriam, kad kažkoks Dievas yra netoks. Kažkaip su Jėzumi yra sudėtinga. Mes einam Petrą keliu, kuris vis tik sakydavo ir ten pastrauk šėtonį, pasakyti. Mes tai pradedam per laiką laikyti distanciją atstumą nuo Jėzaus. Ar suprantu? Artinėni, daug lūkesčių neturi, mažiau nusivėlė. Suprantu? Mažiau prisidirbi, gyventi savo gyvenimą. Tiek skaita Bibliją, bet tu kažkaip nepauli Jėzui atlaidus. Gal tu mažiau nusivėli. Bet tai kur abejingoma. Tai kol tokį pasaulietiškumą, tokį, toks pelkas suona iš tikrųjų. Matot, kada tu eini su Dievu, aukščiau ar vėliau tu nusivėlsi, Emauso mokinė te patį nusivėlė. O mes tikėjomės, o mes galvojom. Ir ko Jėzus sako? Jūs nerangas širdis, atvėrė raštas. Sako, mūsų širdis neužsidegė. Taigi vėl, atsakyms nėra mums tolti nuo Jėzaus. Atsakyms ir nepaisant to, kad kažkokie dalykai nevyks mano ir tavo gyvenime. Kad nepaisant tų darbų, kurie jau yra įvykę, aš vis tiek kažkokį turiu nepasitenkinimą. Aš turėt prie jo žodžių. Ir dar kas man iš tikrųjų labai patinka, kad iš tikrųjų jis sako, keliaukite ir atsakykit Jonui, ką čia girdite ir ką matote. Aš noriu savo jums jau, kad ir einant po truputį pabaigą pasakyti, kad būkim atviri Dievu. Ko aš matau ir ko aš girdu savo gyvenime. Užduokit šitą klausimą savo. Geras noriu sakyti, ar aš matau aklūsius, praregys, ar ne, išvėsa, ko tu matau savo gyvenime, ko tu girdi. Tai labai svarbus klausimas. Jėzus jį uždavė. Sako, keliaukite, apsakyti Jonui, ką čia jis, neklausant toks kaip retorinsai, ką čia girdite ir ką matote, iš tikrųjų. Nes mes kartas, aš galvoju, Dieve, kodėl mes susikuriam tus vaizdinius, suprantu, dabar ne tik dirbtinis intelektas, yra dirbtinis Jėzus ir jis jau senokai sukursi, žymiai seniau negu dirbtinis intelektas. Matot, visą daug, kad ir nacis turi savo Jėzus dirbtinius, mes turėjom dirbtinius Jėzus. Bet Dievas sako, žiūrėk, ko tu matą žodį ir ko tu matą ir ko tu girdi savo gyvenime, realybėje. Ir kada tu pradedi realiai žiūrėti savo gyvenimą ir realiai žiūrėti žodį, tu pradedi matyti ir girdėti Dievą. Net jeigu ne vis laik vyks stebukla, arba jį vyks kitokie, negu tu įsivaizdavai. Suprantat, kada mes pradam realiai žiūrėti čia ir realiai žiūrėti ten. Ar suprantat? Tu gali matyti kartas tam tikrus sunkios aplinkybės, kažkokį ženklą, stebuklą ir visiškai nepataikauti nei savo, nei kitiems, sakyti, o, aleliuja. Ir tu gali girdėti Dievo, ten, kur atrodo iš visiškai nėra. Ko aš matau ir ko aš girdu, netgi ne mano pamokslinė, ne kur dabar video įsijungsit, ne kažkokių konferencijų, ne savo įsivaizduoju, bet savo gyvenimą. Dievas sako, aš esu tavo gyvenime. Tai yra mano gyvenime.
Suprantat, ne to svajonė, ne tame lūkesčiu, kuriuo mes laukam, jis yra dabar. Dabar, šią akimirką, jis yra mano ir tavo gyvenimas. Ką girdit, ką matot? Aišku, mes galim sakyti, jeigu mano gyvenimas yra fainas, tai aš, bet suprantat, netgi jeigu jis yra nefainas, jeigu jis yra suknis, mėšlins, vis tiek iškokį Dievą ten to realybėje. O, aš ten tada buvau toks ir toks, dabar jau toks nebesu, o jeigu tai vyktų. Suprantat, tai yra migla. Jis yra dabar. Nes jeigu Dievo nėra, dabar jo nėra mano gyvenime. Suprantat, Dievo nėra praeities Dievas. Dievas nėra ateities Dievas, nes nėra lūkesčio, mūsų norų, mūsų 20... Aš sakau, viešpatie, kodėl aš prisipažinsiu? Kodėl aš kažkaip nebenoriu, nebeteku tom svajonėm, tom maldom, tom naujametinėm, tom visam. Aš pagalvoju, aš pasvajoju, suprantu. Bet aš atvirai jums pasakysiu, mano Dievas kažkaip jau nebėra, suprantu, tas Dievas, kuris yra biblinis, jis nebėra jau tos lūkesčius ir svajonės. Jeigu jūs išsipėlys, ar aš turiu 100 metams lūkesčius svajonę? Turiu. Jeigu išsipėlys, aš džiaugsiu. O jeigu nesipėlys, suprantat, mano Dievas nėra mano svajonė. Ir lūkesčius. Jis yra, net jeigu neįvyks, jeigu tas bus, jis vis tiek sako, aš esu tavo gyvenime. Net jeigu tu nepagysi. Suprantat, kokį mes turime Evangeliją atnešti. Jeigu tavo gyvenime nieks nepasakės, ir kaip Jonas, netgi jeigu tau galva nukės. Dievas yra tavo gyvenime. Jėzus yra mano gyvenime. Ir čia yra Evangelija. Suprantat, mes turim persimės iš tos Evangelijos, kai sakom, Dievas, aišku, mes meldamės, mes turim melstis, mes turim šauktis Dievą. Bet suprantat, jeigu žmogų pasimeld ir jis nepagintų, tai viskas. Baigės, Dievo nėra, Evangelijos nebėra. Aš turiu melstis, mes turim dėti rankas, mes turim tikėti, sakyti viešpatį, pasitikam, šaukamės tą. Bet net jeigu nepagys, net jeigu mersi kietą dieną nuo vėžio, žinok, Dievas yra tavo gyvenimas. Ir tavo gyvenimas nėra tušts. Nėra tušts. Dievas yra gyvas. Ir sveik, nepaisant to, ką mes suprantam ar nesuprantam. Matykėm jį šiandieną, šito situacijų. Kol mes girdam, kol mes matom, praleidau dabar graikiškų žodžių, dar nepraleidau, bet saka, ir palaimintas, kas nepasipiktins manimi. Ką reiškia palaimintas? Makarijos, toks įdomus žodis. Ir graikų kalbų jis reiškia ne emocijai. Kokį palaimintas šiandien. Taip, bet suprantate, tai net tas žodis netink palaimintas. Graži diena, nuostabi diena, šiltesnė diena, saulėta diena. Bet palaimintas tai reiškia ne emocija, tai reiškia Dievo palankumo būsime, kad tu žinai, kad tu tiki, kas bebūtų tavo gyvenime. Makarijos. Ar suprantate? Štai yra tikėjimo pagrindas. Ar aš būčiau kalėjim, ar nebūčiau. Ar būčiau ten, ar būčiau ten. Dievas sako, būs palaimintas. Jeigu nepasipiktins. Svarbiausia, kur tu esi, mano aky. Kai žmogus stoja tvirtai ir kokios bebūtų aplinkybės. Ir dabar toliau sako, palaimintas, kuris nepasipiktins. Pasipiktins graikų kalbų reiškia, žiaura, tuk žinom žodis, skandalizo. Ar suprantat, skandalizo. Mes girdėtų žodį. Skandalizo. Skandalas. Dievas neatsakė mano maldą. Skandalas. Aš gyvenu ne taip, kaip aš svajojau su Dievu. Skandalas. Ir žiniasklaida ir visi filmonai rodo skandalą. Matai, kokie krikščionys. Skandalą. Sak, nesipiktinkit. Kits vertėm sako, tai reiškia suklupti arba įkliūti į spąstus. Jei būtent ten tos žudynus rodo, tos spąstus, žinot, labai elementarus spąstus, kad jie toks yra pakišams, taip šitą padeda, tai koks nors šį masals yra. Ir Jėzus sako, tos palkėlis, nepergriauk, nelys prie to masalo, nepasipiktink. Reiškia,
kad tavo gyvenims nevyks, kaip tu užrašė 26 metų svajonės, ar 24, ar 20, netitinka tavo planas, tavo scenarijos. Viešpatie, tu dar man neatsakė. Mes turim bandyti keisti ne Dievą, o savo planus ir savo svajonės. Ir kas iš tikrųjų turi būti mano svajonė? Aš prisipažinsiu, aš Dieve atleisk iš tikrųjų, kad pagalvoju, kad tu būti didžiausias mano gyvenime. Tiesiog būtų paprasta nuoširdžiai. Jėzus mano didžiausias gyvenime svajonė. Aš negaliu šiandien tą jums sąžiningą pasakyti. Nes aš galvoju ir svajoju apie kitus dalykus. Suprantu? Ir aš esu šito kelyje, aš dabar nesakau per daug jiems žalį, ne apie tai. Bet suprantat, kame esmė ir kada vis daugiau yra to, kad mano gyvenimą ir mano gyvenimą svajonė, tai yra Jėzus, tai yra, kad jo daugiau būtų mano gyvenime. O tai kam daugiau? Mašinų būtų daugiau? Ne, tiesiog aš jį labiau pažinčiau. Jis manim labiau pažinčiau. Ir su kiekvienas metas galvočiau, ačiū tau viešpatie, taip mes toks fainas metas turėjome. Taip buvo fainų susitikėm, kiek man į to žodį prieiškė, kiek aš kitų dalykų išgirdau, kiek tu atsakė mum, bet viešpatie mes tiesiog dar labiau suartėjom. Ar jūs svajojate apie tai, kad dar labiau suartėti su Jėzu? Ir tai yra aukščiausia tavo ir mano svajonė. Suprantat, net kalėjimus galim labai aš pastebėjau, kad žmonės peržiūrėjau, žinokit, aš perkračiau savo, patys tokius tikriausius momentus savo gyvenim, galbūt tokių 2-3 metų laikotarpį. Ir aš turiu padaryti išvadą, kad mano toks tyriausias, švariausias maldas buvo, kada man buvo sunkiausia. Ar suprantat? O tai tu dabar čia sakai, mums reikia problemų. Ne apie tai. Suprantat, švariausia. Ir tas žmonės priedavo, sakydavo, tu taip. Ir aš matau, kada mano gyvenimas buvo toks, aš tikiu Dievu, aš visko, bet ir aš galiu kitiems paaiškinti, kaip mane pakliūni kalėjimus. Bet suprantat, kada kažkoks sunkoms ir tai ne prie Dievo, tai atsiver toks artoms, toks ryšys su Dievu. Tau nebesvarbu jau tas kalėjimas. Tai kiti dalykai. Tik po to pradėjai suprasti, kad Dievas realiai padarė stebuklą, išvedė tave iš to kalėjimo. Ar suprantat, bet svarbiausia santykis su juo. Ar kas nors gal pasakyti amen? Pasimelskite. Dieve, aš visų pirma meldausi su ta žmonėm, kuri šiandieną negal net abejoti savo gyvenimą. Jie neabejoja ne todėl, kad jie yra kažką ypatinga tikrins, bet tiesiog jie neturi Dievą savo gyvenimą, nepažįst jo, neparagavo, netai pabandė. Kažkokių stebuklų jie dabar galbūt čia yra, arba tiesiog klausos, žiūri per Facebooką. Ir aš meldu jam už jį, kuris dabar girdi manim, kad viešpatie apvalyk šitą brangų žmogų nuo neteisingų tapęs įsivaizdavimų. Ir uždek šventoji dvasia jį begaliniu noru pažinti tave, toks, koks tu esi. Nedirbtinį Jėzų. Nedirbtinį, nesukurtą, nepagražintą, neišreklamuotą. Bet tą, kuris yra apreikš šventosios dvasios ir apreikš Dievo žodį, kurį mes, krikščionys, matom kiekvieną dieną savo gyvenimą ir girdim. Atverk jo širdį, suminkštik ją ir padėk ją priimti tavem, kaip savo asmenį gelbėtoją, kaip viešpatį, kuris paaukoja savem už nuodėmes, kaip galimybę atgailauti ir panašyti tavem ir keisti savo gyvenimą. Ir viltis, kad einant su tavim ir link tavęs viso ko rek bus pridėta, meldu Jėzaus vardu. Patinka dabar meldu už kitus žmonės ir savim viešpatie, kuri girda ir klausos Dieve, kuri galbūt te pat siunti kaip laiškus, raštus, maldas iš savo kalėjimų, kurių gyvenimo aplinkybės jūs spaudo.
kuri galbūt mato Dieve tavo veikimą kitų žmonių gyvenime. Ir tai juos net negaudi, bet piktin Dieve, kodėl tu darai kažko tai kitų žmonių gyvenime, o nedara mano gyvenime. Aš meldu Viešpatie, kad Viešpatie nemokindami, nemoralizuodami, bet mes iš tikrųjų grįžtumėm prie tavęs ir pažvelgtumėm į savo kalėjimus per tavo žodį ir tavo dvasią. Kad ne kalėjimą mumis formuotų mūsų supratimą apie tave, bet tavo žodis formuotų mūsų supratimą apie mūsų kalėjimus, didelius ir mažus, gražius ir baisus, malonumų kalėjimus, žmogiškų supratimų kalėjimus, baimių kalėjimus, traumų, skausmų, Viešpatie, neišpildytų lūkesčių kalėjimus, neatsakytų maldų kalėjimus, Viešpatie. Kad iš tikrųjų, Dieve, mes būtume formuojami tavo žodį ir tavo dvasią. Atleisk mums, Viešpatie, kada mes kartais esam įtakojami to pasaulio. Ką pasaulis jis rodo, kas ir nesutvarkyta, kaip vyks karų, baisų dalykų, Viešpatie, asmeniška žmonių gyvenime, tautų gyvenime, miesto gyvenime, mūsų gyvenime, Viešpatie. Ir padėk mums patiems visų pirma sugrįžti, kad tu atėjai visų pirma ne karus stabdyti, ne stebuklus daryti, ne Viešpatie, ne Viešpatie kažko tai atsakyti žmogaus poreikius, tu atėjai, kad mumis gelbėti iš mūsų pačių nuodėmių. Ir padėk mums grįžti prie to Jėzaus. Viešpatie, kuris nepaisant to, kas įvyko praeitą savaitę, kas vyks kitą savaitę, kaip olimpiada prasidėjo ir kaip ji neprasidėjo, Viešpatie, kaip kiti dalykai, geri ar blogi, vyks žmonių ar aplinkiniam gyvenim, kokia ir mūsų valdžia korumpuota ar nekorumpuota, kad Jėzau, tu atėjai dėl kiekvieno žmogaus, kad išgelbėti jį ir jie nuo jo paties nuodėmių ir nuo mūsų pačių, Viešpatie. Aš meldu, Viešpatie, kada mes suabejojam, kad esam savo kalėjime, Viešpatie, kada mums trūksta aiškumo, kad mes grįžtumėm prie tavo žodį, grįžtumėm prie tavo dvasios. Taip pat, Viešpatie, aš meldu, kad mes nepasirinktumėm to kelią būti distancijoje, būti atokiau nuo tavo dalykų, nuo tavo žodį, nuo tavęs, Viešpatie. Tiesiog daug neįsitraukti, daug neįsivelti, daug neįsiskaudinti, daug, Viešpatie, neturėti tam tikrų dalykų ir daug nenusivelti, Viešpatie. Aš meldu, kad mes visi judėtumėm link tavęs ir su tavim. Ir aš meldu, kad mūsų bažnyčiai ir mes bendruomenė, Viešpatie, etumėm prie tavęs gyvai, tikrai, nedirbtinė, Viešpatie, patikrintumėm savo Jėzus, patikrintumėm savo Dievus, patikrintumėm savo įsivaizdavimus. Jeigu kažkur ginčijamės arba net norim ginčytis, Viešpatie, nesutart, patikrintumėm visų pirma ne savo artimą, ne brolį, ne sesers Jėzų, bet savo, Viešpatie. Patikrintumėm, ar turim nuolankias širdis, ar turim mylinčias širdis, kad priimti, kad atleisti, kad gausti, kad stiprinti, kad drosinti, Viešpatie. Viešpatie, meldu dar kartą ir už savim, ir už kiekvieną čia esančių, Viešpatie, kada mūsų lūkesčiai, mūsų norą, mūsų tam tikri dalykai neįsipilda. Ir kai kurį dalyką aš noriu pasakyti ir niekada neįsipildys, Viešpatie. Bet yra daug dalykų, Viešpatie, daug dalykų, kur tiesiog Viešpatie pasakė, ne dabar, ne taip, kaip tu nori, ne tada, kada tu nori, bet taip, kaip aš noriu ir tada, kada aš noriu, ir taip, kaip aš noriu ir ten, kur aš noriu, Viešpatie. Kad mes nenusiveltumėm, kad mes pasikeistumėm, kad mes panašytumėm šitų veitų. Ir mūsų pagrindinis tikslas būtų neatsakyti vien maldą ar atsakyti poreikis, išpildyti svajonę, bet kad šitų veitų, kur mes pastrigom, kur pakliuvom į kalėjimą, mes pasidarytum labiau panašus į tave. Mes labiau mylėtumėm tave ir priimtumėm tavo meilę savo. Mes labiau priimtumėm tavo pašaukimą savo gyvenimą ir džiaugtumėm savo gyvenimo toks, koks jis yra.
mes labiau priimtumėm viens kitą ir matytumėm Viešpatie ne tik, kur galim galbūt pavydėti ar kažkokias nesėkmes viens kitą gyvenime, kur galim viens kitą mokinti, bet džiaugtumėmės, matytumėm tavo darbą, matytumėm, ko tu darai mumise, matytumėm ir girdėtumėm. Ir visą Viešpatie nesiginčydami, bet šlovintumėm ir garbintumėm tave ir statytumėm tavo namus, tavo šlovę ir tavo garbę. Jėzaus Kristaus vardu ir meldu, kad mūsų namo taip pat būtų statomi, kad mūsų gyvenimo taip pat būtų statomi, kad tai dalykai, kurie Viešpatie yra mumise, tarp mūsų taip pat būtų statomi Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Amen.